Sekmadienio vakaras ir mes kartu su Rimi norime jums pristatyti šią tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio arenos Nemuno saloje. Tenais jisai negauna kamulio. Čia Sabeckis nugara į krepšį ir Popovičiaus aštrus prasiveržimas be Heiso blokas. Nepataiko iš pokrepšio laisvės, taip kaip Šmitas bando atakuoti 7-bet lietkabilį, taip Sabeckis bando Evansą nuo padrungtynį pradžios atakuoti. Čia Lipkevičiaus metimas iš toli, stabiliai. 8-0 po Reliko baudos metimu Tomas Dimša. Tolimų metimų pelno pirmosius Kauno Žalgirio kauniečiams mažinti savo ankstyvą deficitą. Lipkevičius buvo jau permes kamuolį, jį išlaikė aikštėje. Kaip gražiai čia suvaikšto kamuolį, sėdėjimas iš viršaus. Gedimino Reliko. Geras perdavimas Gabui Maldūnui. Maldūnas staigiai reaguoja į situaciją. Ir koks puikus. Susikalbėjimo būta šitam Žalgirio derinį, viskas baigėsi sėkmingai, gerai kerta, gražia vėl. Tiesa, taškų kol kas nėra. Lygiai taip analogiškai, neritmingai judėjo Žalgirio gynyba, dar kad jie čia kenčia. Lekavičių gynybai prieš Lekavičių, ilgos rankos, aukštas sudėjimas, Šemanio pametimas iš toli. Blokas ir Žalgiris turi galimybę pasididinti savo kol kas didžiausią turimo persvarą. Pameta kamuolį Varnas ir Lukas Lekavičius. Su Giedraičiu Butkevičius, Birutis, Ulanovas ir Dimša. Griežtai lietuviškas žalgiriečių kveikėtas ir Dovydas Giedraičiu menyje. Jokių besąlygiškų meilių. Psichologija ir coachingas yra nuostabus dalykai. Linkėjimai mano sesijai. Čia Sabeckio, koks dar tritaškis iš toli. Menekas šis iki nemeta, Menekas suranda Lauryną Birutį. Tiek Martynas Purlys klubo vadovas kalbėjo apie tai, jog taip mes tikimės, jog jis bus mūsų lyderis, toks kaip Laurynas Birutis lieka su Donatu Sabeckiu. Birutis Šmitui, Šmitas atakuoja Deividas Sirvydis ir susikūrė savo erdvės fizinė Butkevičiaus Deividas Sirvydis. Gal net ne diktatoriam, o besieliam. Visiškai pritariu ir šiam svečiams. Sabeckis visiškai laisvas, ignoruojamas ties tritaškio liniją. Ir perdavimas Maldūnui. Maldūnas atmeta kamuolį Gediminui Orelikui. Kaip gražiai vaikšto kamuolys. Labai gražiai. Grįžtant, Panevėžį. Geras kamuolio įdėjimas, geras energija. Arnas Butkevičius laisvas ir to. Medžbegovičius dabar žaidžia prieš Breidį Meneką ir kairę ranką pelno taškus per amerikietį. Sekundės panevėžiečių atakai Sabeckis. Hadžibegovičius iš toli, Arnas Hadžibegovičius, smeigas. Ir jau beveik 5 sužaistas minutės, Evansas sprendžia reikalus. Ir koks sprogstamasis pirmas. Aikštėje viskas krenta, įtmėtant akmenuką į vandenyną. Dar kartą Evansas. Dar kartą, pirmo žingsnio. Vienas prieš vieną Sabeckis. Sabeckis meta ir pataiko Donatas Sabeckis. Taip rimtai. Galvau, gal kažkas greit ateisiminti čia. Evanso vėl prasiveržimas. Dar kartą rodo auksinę prabą amerikietis. Ir toliau kyla Žalgirio arena. Sveikina Kauno Žalgirio krepšininkus su pergale, kuri buvo pakankamai sunki. 6 taškų persvara.